Labą dieną, gerbėjim konferencijos dalyviai, dėkojom už pakvietimą ir kadangi, kiek man susidarė įspūdis iki pertraukos, kad vis tiek norom ar nenorom jūs grįžtate į Vilnių ir visas problemų ratos sukasi apie Vilniaus viešąjį transportą, todėl mano pranešimas gal šiek tiek ir platesnis, bet aš tikrai nepiknaudžiausiu jūsų dėmesio ir ilgai nerimosiu prie konkrečių skaidrių, bandysiu išvystyti tempą, nes tikrai tas yra pranešimas, kur mano galva apspindi visą tą esamą padėtį, ką mes pasiekėm, kokias dabar turim artimiausias problemas iššūkius ir kas laukia ateityje, įskaigant ant iki 2040 metų, su tarpiniu etapu 2025 metai. Šitas pranešimas, tai sakykime, turėtų būti pagal protą išskirstytas į du, tai yra mano kolegė iš susisiekimo paslaugų, Modesta Gusarovienė ir aš, bet mes sujungėme tą viską į vieną ir tai yra mūsų, sakykime, bendras darbas. Tad Vilniaus miesto viešasis transportas. Jeigu mes žiūrim į Vilnių, tai mes matom, kad tarp Baltijos valstybių jisai yra kaip ir per vidurį, bet jis tokių kaip o ir didelių tranzitinių funkcijų nepilnai atlieka ir tokių jungčių mes neturim. Kad Vilniaus viešai transportas smarkiai įtakoja ir tos pagrindinės magistralės ir, sakykime, mes jau ir vakar džiaugsmingiau atsikvėpėm ir laukiam, kokios bus pasiekmės viešajam transportui, kada užbaigiam vakarinio aplinkelio antrąjį etapą ir turime dabar jungti iki Ozo gatvės, nuo Oslo iki Ozo gatvės. Tai vat, labai gražiai jungtis, kur vakar buvo įgyvendinta anksčiau pusmečio laiko. Noriu atkreipti dėmesį, kuo išskirtinis Vilnius. Jeigu čia vat, renkant didžioji dalis duomenų iš parengto ir Vilniaus miesto savivaldybės tarybai patvirtinto specialiojo plano, tai jeigu mes turim valandinius keleivinius srautus Vilniaus vidutiniškus, Vilniaus Kauno ir Vilniaus apylinkių, tai vien geležinio Vilko gatvės paros srautas vidutinis ženkliai skiriasi nuo mūsų šalies mastu ar atskirų regionų. Tai irgi parodo, ant kiek sudėtinga Vilniui ir koks yra automobilizacijos lygis. Ką mes turim, kokius rodiklius ir ką mes kreipiam ir rengdami specialų į planą, kad netgi, sakykime, galbūt mažiausiai baimės turinčiam jausti dėl gyventojų kiekio miestui, vis tik Vilniuje gyventojų kiekis mažėjo skaičius. 13 metų sausio 1 dienai pagal statistikos departamento duomenis mes turėjom 537 tūkstančius gyventojų ir kada mes modeliavom tas visas situacijas, tai buvo pesimistinis variantas, kad, sakykime, 2040 metais Vilniuje bus nedaugiau kaip 527 tūkstančiai gyventojų, o optimistinis 560 tūkstančių gyventojų. Na, kaip matot, yra pakankamas gatvių tankis, gan didelė teritorijos plotas, 400 hektarų, iš kurių tik pusė, sakykime, yra infrastruktūriniai statiniai ir keliai gatvės, o taip yra daug žaliųjų plotų. Tai kažkuria prasme Vilnius turi išskirtinumą kaip Europos miestas pagal savo žalumą. Koks mūsų tas Vilniaus viešasis transportas dabar? Ką mes turim? Mes turim po Vilniaus viešojo transporto optimizavimo, turim 66 miesto autobusų maršrutus, tai pagrindiniai privežamieji. Dar užsilikę du, taip vadinami maršrutinių taksi maršrutai, tai vienas iš jų tai yra labai epizodinis, jis toksai likutinis baigiantis sutartį, kurio labai nedraskiam, tai jisai važiuoja tik tai, kada į Gariūnus veža keleivius iš miegančių mikroautobusiukas. Ir turim vieną maršrutinio taksi irgi pagal 12 metų sutartį, kurios irgi nenaikino maršrutinį taksi maršrutą į Valų kaimą, į Trakų kryptimi į Vilniaus priemiesčių ir sodų rajonus, bet šita maršrutė yra tas, kad negalioja va šituose tik dviejose maršrutėse vieningas bilietas, bet pastarąją maršrutę tai yra galioja visos lengvatos ir galima įsigyti lengvatinius bilietus. Turim šešis greitusius autobusų maršrutus, kuriais labai džiaugiamės ir jau atsirado keturi privatus autobusai, vėliau autobusų maršrutai, kurie kol kas dirba subnomos principu, vėliau aš supažindinsiu detaliau. Taigi, ir dar mes labai norėtumėm, kad palengvintų Vilniaus miesto viešojo transporto dalį ir traukiniai, yra trys maršrutai, tai iš Lentvario į Vilnių, iš Vilniaus geležinkelių stoties link Naujosios Vilnios, bet deja, efektas tikrai praktiškai nulinis ir didesnės įtakos mum neturi ir toj bendroje sistemoje, jo labiau dar ir su pačiais geležinkeliais, mum galbūt kol kas ir sunkiau sekasi tartis.
Jeigu mes pažiūrėsim, rengiant specialųjį planą ir pasižiūrėjom gyventojų procentinę kelionių struktūrą, tai matome, kad tie pokyčiai yra išaugo keliaujančių dviračiais, o šiaip ir automobiliais išaugo ženkliai, o net 10 kartų, o šiaip tendencijos, kaip ir teisingai sakė gerbiamas docentas savo pranešime, tendencijos, kad važiuojančių viešuoju transportu tikrai yra liūdnos, mažėja. Tad, vat, jeigu mes žiūrim, tiesa, man labai buvo įdomios skaidrės savo automobilizacijos lygio, tiek susiekimo ministerijos, tiek vat, ir gerbiamo docento pranešime, nes 578 automobiliai tūkstančių gyventojų mes buvom pasiekę 2011 metais, o mano paskutiniam žiniomis, kad mes jau priartėjom prie 700 automobilių tūkstančių gyventojų, taip kad mūsų gyvenimas gerėja ir tai yra realus, aš pirmas, ko gero, iš pranešėjų pasakiau jums šitą skaičių, kurio net kažkaip tai nusišipsojau, vengė net ministerija su savo 600 automobilių pateikdami toj skaidrai. Nu, negražu, Gražvydas išėjo, aš jį kaip ir gal šiek tiek apkalbu, bet dėlėje mes vilniečiai matome, kad realus situacija tokia. Tai va, jeigu mes žiūrėjom procentinį santykį 11 metais, tai lengvaisiais automobiliais naudojasi 60,4%, o viešuoju transportu 39, praktiškai 40%. Ir matėm tendenciją iki 25 ir 40 metų, kad tikrai, kaip sakė gerbiamas docentas, kad mes turim šansų susilaukti 30% su santykiu su 70. Ir tas tikrai mūsų netenkina, ir sakykim, tai buvo viena iš dedamųjų, kodėl buvo įrengiamas tas teritorijų planavimo dokumentas transportui, specialusis planas. Kokias gyventojai kelia susiekimo problemas? Tai aišku, grūstis. Spūstis, tai didžiausia, automobilių vietų trūkumas, kur, sakykime, neperspektyvų ir ministerijos Europos komisijos atskaitos taško. Per dideli atskiruose vietose intervalai tarp viešojo transporto eismo, bet čia labiau liečia privežamosios maršrutus. Na ir kai kam tolokai iki viešojo transporto stotelio. Jeigu mes žiūrėsim ir tą apklausą apie viešųjų transporto juostų įvedimą, tai, na, turėčiau pasidžiaugti ir galbūt čia kertas ir su gerbiamo docento vizija, bet 73% gyventojų pritarė. Ir jeigu mes kalbame apie konstituciją, teisės ir visą kitą, tai ar irgi yra toksai retorinis klausimas, ar 20 žmonių teisė 15 automobilių yra aukščiau už 500 žmonių teisę 7 ar 8 viešo transporto priemonėse. Tai čia irgi dar toks yra retorinis klausimas. Rengdami tuos dokumentus ir turėdami viziją ateitį, aišku, mes labai glaudžiai žiūrim į baltąją knygą ir žiūrim tuos uždavinius prioritetus ir tuos uždavinius keliam savo ir džiaugu, kad susiekimo ministerija pagaliau įvertino. Nes turėjom tokią situaciją, kurią mes matėm rengdami specialų į planą ir mūsų ministerija išgirdo, kad Vilniaus mieste juodųjų dėmių skaičius pagal eismo saugumo buvo 3 kartus didesnis negu Respublikoje, o mes nebuvom įtraukiami į juodųjų dėmių žemėlapį Respublikinį ir nebuvo skiriami jokie finansavimai. Dabar liktai ta padėtis taisosi ir mes optimiškiau nusiteikę. Jeigu mes žiūrėsim keleivių srautus piko valandomis, na, tai keleivių srautas yra daugmaž stabilizavęsis ir galbūt ta aktualiausia atkarpa, kaip irgi, dar kartą pacituosiu, gerbiamas docentas rodė, tai yra Kalvarijų gatvė atkarpos ties žaliuoju tiltu ir viena kryptim, kur mes turime apie 3600 keleivių, bet mes žiūrim abipusį srautą, 5-6 tūkstančiai keleivių rytinio piko metu. Na ir tai kaip ir prielaida, kad kažką tai daryti mes galim ir galbūt ir reiktų daryti. Ir pilnai įvertinu tikrai tą, kad troleibus ir autobusai tie, ką mes turim, ir jeigu jie pasikeistų visiškai naujais, tai ir jie pajėgus išvežti tuos keleivius ir tame problemos ir mes tą pripažįstam, bet pagal savo įvaizdį, patrauklumą, techninį stovį ir visą kitą, kažkuria ir galbūt vidutinį eksploatacinį greitį, jie tikrai atbaido keleivius ir skatina rinktis kitus kelionės būdus. Na, kad susiekimo sistemos gerinimas kompleksinis uždavinys, mes tas teorinės pamokas irgi esam pakankamai išmokę ir labai išgyvenam ir labai vargstam viešajam transportui dėl tos didelės dispersijos
Vilniaus mieste, kada gyventojai, dabar gal šiek tiek bumas jau praėjo, keliasi į miesto pakraščius, įsikūrė gyvenvietę ir tada mes gaunam raštą, jie prisimena, kad jie yra tokie pat mokesčių mokėtojai ir reikalauja viešojo transporto. O kad jie, kada pirko sklypus tuos ir žiūrėjo, kad tenai ženkliai pigiau ir papigiai, jie kažkodėl tai tą buvo pamiršę, kad jie miestiečiai ir kad jie norėjo gyventi geriau, bet kaip ir kitų miestiečių sąskaita ir man labai patiko, gal ir čia yra gyvenančių Balsių mikrorajone, tai jų moto, kad mes turim gyventi geriau negu visi vilniečiai Vilniaus mieste. Nu, tai vat jų toks bendruomenės moto. Ir tai jie visas atskaitos tašką, būtent į mašį atskaitos tašką ir eina taip į priekį. Tai kokios esamos būklės analizės išvaidos buvo pateiktos? Kad kelionių skaičius viešojo transporto sumažėjo daugiau negu dvigubai. Jeigu mes imsim tuos auksinius viešojo transporto laikotarpį, kada lūžo durys, gerbiamas Nakutis prisimena tą, kad dar ir po to vėliau dar tos durys lūžo ir jam trūko būtent tokių komplektuojančių detalių. O kartu mes ir matom, aišku, būsiu nepopuliarus, bet ar taip vis tiek gausiu konkorėžių, vis tiek tam tikras pozicijas praranda troleibusai ir visiškai neintegruotas į tą bendrą tinklą geležinkelio transportas. Jeigu mes žiūrėsime iš statybos techninio reikalavimų, tai kaip ir vėl pacituosiu, kaip ir buvo pas gerbiamą docentą Klibavičių, tai tas kelionės trukmė pagal statybos techninį reglamentą neturi viršyti 50 minučių, ten buvo nurodytas 45, tai mes tą pasiekėm aptarnaujama teritorija, tai yra 80% užstatytos teritorijos, mes turim 85% ir tai nu, nėra blogas rodiklis, bet siekimybė, kad geriau, nes kaip jau minėjau, kiekvieno naujai susiformavusio gyvenamojo mikrorajono gyventojai reikalauja to viešojo transporto. Viešojo transporto paros darbo trukmė atitinka statybos techninių reikalavimus. Stovinčių keleivių skaičius 70% maršruto neturi viršyti 5 keleivių į kvadratinį metrą, tai tas irgi pas mus pakankamai geras. Na ir galbūt prašiausias mūsų parametras tai intervalas, kur buvo ir apklausoj minėjau, tai kad ypatingai privežamuose maršrutuose intervalai tarp transporto priemonių yra virš 30 minučių, o kai kur ir 40, ir 50, o gal kai kur ir valandą pasiekia, tai viena viešoje transporto priemonė, šiuo atveju autobusas per valandą. Na ir mes neturėjome, kada rengėme specialų į planą, neturėjom dar greitųjų autobusų maršrutų ar viešojo transporto maršrutų, tai šitą įgyvendinome nuo Liepos pirmos dienos, optimizavę Vilniaus viešąjį transportą. Kokia išeities pozicija? Kaip matom, yra toks tam tikras branduoliukas ir tolimesniai skaidrai mes matom tankumą tų gyvenančių, kad šiaip aktuali teritorija pas mus 75%, kur gyvenamųjų ir darbo vietų, tai yra vat, miesto tokia tam tikra centrinė dalis, kur į darbo vietas iš mėgamųjų zonų ir atgal naudojasi keleiviai ir kurie visa kita zona, kuri yra labai didelė ir kur reikalauja tokių pat teisių ir viskas, ji reikalauja irgi to viešojo transporto ir tas yra didelis mūsų galvos skausmas ir didelė sąnaudų dalis. Principinė viešojo transporto tinklo formavimo schema, tai juos hierarchizuoti ir jeigu tai parodyčiau, tai turėtų būti greitieji maršrutai, kurių intervalas 4-5 minutės, labai nustebau, gerbiamas docentas, aš jį pastoviai cituoju, kadangi gal geriausiai atsimenu pasinės pranešimas, jis tenai analizavo Švitrigailos gatvę ir mokė aritmetikos, kai kurios kolegas mano, tai ten parodė, kad greitieji maršrutai piko metu per Švitrigailos gatvę per valandą pravažiuoja 5, dėja jų pravažiuoja 12, taip kad sakyčiau, kad ten ir skaičiai, ir keleivių srautai turėtų būti visai kitokie ir nepalyginami su lengvųjų automobilių keleivių skaičiu, nes tikrai ne 5 greitieji autobusų maršrutai pravažiuoja Švitrigailos gatvė, tai tikrai duomenys, kurie netitinka visiškai realios dabartinės tikrovės. Na, toliau po greitųjų tai yra pagrindiniai maršrutai, ten kur, sakykime, mažesni keleivių srautai, bet jie irgi privažiuoja prie pagrindinių kerta pagrindinės viešo transporto arterijas ir mazgus. Na ir privežantieji maršrutai iš tos neefektyvios teritorijos, kurią aš rodžiau, kur mes irgi turim tam tikrus uždavinius ir jau pradėjom juos įgyvendinti.
kad tie intervalai, atliekant privežimo funkciją tarp transporto priemonių, sumažėtų. Vystant viešojo transporto plėtros strategiją, vėl mes kreipiam dėmesį į Baltąją knygą ir tikrai sutinkam su tuo, kad turi būti sumažintos ir spūstis, ir mažiau teršalų miestuose, ir ta strategija turėtų būti mišri, ir apimantį planavimą, ir koncentruotesnį miestų planavimą, neįsibarstymą, ir atsigręžti ir į dviratininkų eismą, ir parkraido, bike sharingo, ir kitas sistemas, apie kurias kalbėjo gerbiamas susisiekimo ministerijos atstovas, ponas Gražvydas Kubauskas. Optimizavus Vilniaus viešąjį transportą, visose viešo transporto stotelėse yra reali maršrutinė transporto schema, kurioje išsiskiria greitieji autobusų maršrutai, tai, sakykime, mūsų dabartinis stuburas viešojo transporto. Ir vėl noriu atkreipti dėka, na, čia irgi nebūsiu labai populiarus, bet daug kritikos sulaukiam ir iš žaliųjų judėjimų, ir ekologiją, ir orientaciją į ekologiją, bet irgi noriu įvardinti dar vieną paradoksą. Tegu tie dizeliniai autobusai ir spaustom gamtinėm dujom nėra nauji, gal kai kuriuose ir nekoks kvapas ir galbūt kažkur tai ir detalė kažkokia nukrenta. Taip, kada amžiaus vidurkis virš 15 metų, tarp 15-18 metų transporto priemonių, tai gali atsitikti, bet nežiūrint viso to nepopuliarumo įvedus greituosius autobusų maršrutus, tie negudrus keleiviai, jų srautas išaugo iki 30%. Kodėl? Negaliu suprasti. Matyti, ta sistema visai buvo nebloga. Tai va, greitųjų autobusų maršrutų tinklas, tai yra 6 greitieji autobusų maršrutai, kurie kertasi tam tikruose transporto mazguose ir mes su vienu ar keliais persėdimais praktiškai galim pasiekti bet kurį miesto tašką už tą pačią kainą. Tie greitieji maršrutų autobusai yra sukurti jau buvusių viešo transporto maršrutų pagrindu. Tai sujungus tuos maršrutus, pakoregavus transporto priemonių kiekį ir talpas, atsirado greitieji autobusų maršrutai. Tam, kad tie greitieji autobusai maršrutai tikrai būtų greiti, visų pirma, jų maršrutų trasose, va šitam pirmame etape, ir buvo pagal galimybę numrėžtos ir išskirtos viešojo transporto A juostos, ir taupant pinigus ir įvertintat, kad minimaliai reikėtų iš eksploatacinių lėšų jas platinti, kai kur ir susiaurinom juostos plotį, kai kur, kad nereikėtų nedaug, gal metrą, gal pusantro paimti nuo šaligatvio ir kad mes tikrai galėtumėm Liepos pirmai dienai pagreitinti greituosius maršrutus. Na, va, tai jeigu mes vėl apie buvo kalba apie greičius ir reikalavimus ir pasiekiamumą, tai dabar tą lentelę įkoreguoti, na, ko gero, tenai, nes turim tikslesnius duomenis, bet išeities duomenis, kad kokį mes turėjom susiekimo greitį iki, tuose maršrutų trasose, kur greitieji maršrutai ir dabar turim. Ir tas, ir toliau tolimesnėse skaidrėse pamatysite irgi akivaizdžiai, kad tai turi efektą. Aš tai būtent parodysiu, kodėl tai turi efektą tolimesnėse skaidrėse. Reiškia, laikas sugaištamas kelionėje trumpėja, tai vat užtat nenostabu, kad tas tikrai, ir prisipažins ir mum, buvo netikėtas keleivius srauto augimas. Pradžioje mes, aišku, gavom ir pasiūlymų, ir pastabų, ir gal pradžioje labai daug kritikos, bet realiai susisiekimo paslaugoms suvedusi tą visą ūkį apie skundus ir visą, mes matome, kad galbūt buvo ir nuostabos du etapai, tai tik įvedus optimizavus viešąjį transportą, tai liepa toks pikas ir po to rugsėjai, kai visi grįžo po atostogų iš sodų, kurie gyveno, tai va tie paklausimai, skundai ir visa kita, ir noriu atkreipdėmėsi, kad į spalį ir dabar va lapkritį mes tą jaučiam. Tai turim tik jau pavienius dalykinius tokius pastabas ir pastebėjimus, kuriuos koreguodami eismo tvarkarašius, ir tai yra lanksti sistema, ir tikrai mes nepastatėm kažkokios kiniečių sienos, kurios nepatrauks į šalį. Keleiviai informuojami informacinių sistemų pagalba, tai turime, atsiranda vis daugiau ir švieslenčių ir tikimės, kad iki kalėdų tikrai visas matytas 40 švieslenčias matysim, kur parodo realių laikų atvykimą. Po to, kai mes įrenginėjom tas švieslentės, gavom tokių ir telefoninių skambučių ir pastabų, kur dingo patogios kolbuse jų įprastos eismo tvarkarašiai, jie niekur nedingo, jie yra viešo transporto laukimo paviljone, kuriame yra transporto schema ir šalia yra tie būtent eismo tvarkarašiai, tik jau ne cilindro pavidalu, o išklotinės pavidalu.
ir keleiviai gali tiek žinoti, kada turėjo atvažiuoti ir matyti, kaip realiau laiku atvažiuoja viešasis transportas. Na ir noriu parodyti, kad vilniečiai ir, vat, sakykime, atsakas ir ta, kad nebeliko papirinių bilietų spaudos, koks vilniečiai pagaliau suprato, kad vis tik verta įsigyti vilniečio kortelę, kuri te kainuoja 4 litus, jos galiojimas nuo 3 iki 4 metų. Ir jeigu aš šiandien ją nusipirkęs, paukojęs 4 litus ir jie įsidėsiu 10 ar 20 litų, aš galiu net metus išvažiuoti kažkur taip atostogauti, už metų aš grįžęs su vilniečio kortele, man nereikės vargti, aš ją priglausiu prie komposterio ir man nuskaitys tam tikrą pinigų sumą arba pasirinktą bilietą, jeigu aš tą padarysiu čia. Na, dabar matote, kad jau tas kortelių įsigijimo skaičius stabilizavosi, bet praktiškai mes jų pardavė apie 500 000. Taip, kad vilniečiam tai yra patogu. Vilniečių kortelių struktūra. Matom, kad ir kas džiugina, kad padaugėjo, kad perkami bilietai be nuolaidos. Yra tradiciniai bilietai su 50 nuolaidų, tai čia pensijinis amžius ir pagal neįgalumo lygius turintis tas lengvatas. Na ir su 80% nuolaida irgi yra vilniečių kortelių. Taip pat atsirado galimybės papildyti elektroninę piniginę, pasijungiam tai internetu ir tai tapo patrauklų miestiečiam ir mes stabiliai matome, kad apie 1 000 000 pajamų mes surenkam ir vieną iš papildymų elektroniniu būdu ir žmonėm nereikia eiti į spaudos kioską ir klausti, ten yra kažko, nėra, jis turi tą vilniečio kortelę, ją pasipildo internetu bilietais, o tikimės, kad artimiausiai ateity galės pasipildyti ir pinigais arba įsigyja terminuotą bilietą ir problemų neturi ir pamiršta apie tas problemas. Jeigu mes pažiūrėsim nuskaitimus iš elektroninės piniginės, vat ką padarė susiekimo paslaugų specialistai, tai akivaizdžiai matome, kad ta prieš tai buvusi skaidrė, kur aš rodžiau planuojamus tos greitųjų autobusų greičius, kur sugaištam kelionėje, tai nėra fantazija ir nėra melas, nes keleiviai, vyraujanti dauguma, naudojasi viešuoju bilietu, pusvalandiniu bilietu, ir su to pusvalandiniu bilietu pasiekė savo kelionės tikslą. Tai reiškia, kad mūsų viešasis transportas pradėjo važiuoti greičiau. Tai irgi mus labai džiugina. Buvo teisingų pastabų ir buvom labai įsigandę, kada vairuotojai tapo kioskininkais Liepos pradžioje, kada neliko tų bilietėlių ir jiem reikėjo pardavinėti ir gaištis eismo tvarkaraščiai, bet dabar situacija stabilizuojasi, vilniečiai ir visi suprato, kiekvienas prisitaiko kaip jam patogiau, kad kaip jau ir minėjau, kad vilniečio kortelė tai yra gėris ir kad ją reikia turėti ir su ją tikrai ženkliai patogiau naudotis ir neturi jokių problemų, tad pardavimai pas vairuotojus krenta ir padėtis grįžta, vat, sakykime, mes pagal pardavimus į vairuotojus galim pamatyti, kad tai grįžtam į balandžio mėnesį, kada jau spaudos kioskose nebebuvo pardavinėjami popieriniai bilietai ir mes matom tendenciją, kad vairuotojams dar mažiau reikės vargt pardavinėjant tuos bilietus ir vat, bus tik tai pavieniai atvejai, kada žmonės ten atvažiuoja į gydymo įstaigą arba uošvė pažentat kartą ar du į metus, tai jie ir nereikia tankiai atvažiuoti, tai vat jie nusiperka pas vairuotoją, jo labiau, kad pagaliau atsirado ir tas išreikalautas iš mūsų bilietas, kad pas vairuotoją parduodamas bilietas su 80% nuolaida. Jeigu lyginsim viešojo transporto bilietų sistemas Vilnius, Kaunas ir Klaipėda, tai ir kadangi ruošiamės pagal anotaciją, kad čia bus ir atstovų iš kitų miestų, tai vis tik noriu parodyti ir šitą skaidrę, kad Vilniaus problemos yra ženkliai didesnės ir apimtis ir atsakomybė ženkliai didesnė prieš keleivius negu mūsų kitų šalies didžiausių miestų, nes ir pagal maršrutų skaičių ir pagal kitus parametrus mes ženkliai juos lenkiame ir pagal rydą, jeigu mes mūsų ryda yra 26 000 000 kilometrų per sausio rugsėjo mėnesį, na tai Kaune daug mažesnė, vos ne 2,5 karto, nu, Klaipėda 4 kartus mažesnė. Tai, sakykime, ir problemos aš irgi santykinai dalinu iš tų koeficientų, nors, aišku, problemos tos pačios ir biudžetai galbūt panašus, bet problemos tos išlieka. Keleivių pervežimas 1 km ridos irgi įsauga, tai vėl irgi parodo, ir kiek mes pervežam Kaunas ir Klaipėdą, irgi matom, kad pas mus tikrai daugiau besinaudojančių viešuoju transportu. Bilietų parduodamų dabar, jeigu mes lyginsim tos miestus dalis,
nuo visų pardavimų procentais, jeigu šiais metais pažiūrėsime iki šios dienos, tai matom, kad daugiausiai parduoda Kaunas, o mes ir Klaipėda praktiškai normalizavomės ir du kartus mažiau reikia vargti mūsų vairuotojam negu Kauno miesto viešojo transporto vairuotojam. Na ir atitinkamai kelionių skaičius viešojo transportu tenkantis vienam gyventojui per metus, įvertinta, kad čia tik tai yra iki rugsėjo pirmos šitoj skaidriai duomenys, tai matom, kad kelionių skaičius Vilniuje auga, tai dar kartą patvirtina, kai jau kartojasi, kad keleivių srautas optimizavus Vilniaus viešąjį transportą išaugo. Kas liečia privežamosius maršrutus, mes įvedėm tokią praktiką ir jis skverbėsi ir tą analizuojam, tai buvo Vilniaus viešasis transportas savo kompetencijos ribose skelbė subnuomos konkursą ir tris maršrutus mes atidavėm būtent tos mažos talpos autobusam, tai kurie didesni už mikroautobusus, bet dirba bendroji sistemai, galioja visos tos pačios lengvatos, visi bilietai. Ir būtent dėl to, kad vietoj, sakykime, vieno dviašio atsirado keturi mažos talpos, vietoj vieno dviašio du mažos talpos, mes galėjom sumažinti tą, kur aš rodžiau, vienintelį minusą statybos techniniam reglamente, kur netitinkam per didelius intervalus tarp transporto priemonių. Reiškia, tuose privežamuose maršrutuose, nedidinant savikainos, transporto priemonės pasirodo stotelėse dažniau. Žiūrint į ateitį, jau mes aš pat truputį perinu link ateities ir dabar artimiausių daromų darbų, tai Europos Sąjungos informaciniam leidinyje, kaip to reikalauja Europos Sąjungos patvirtintas reglamentas viešajam transportui, prieš metus pateikėm informaciją, kad planuojame skelbti konkursus. Ir tai kol kas mes numatę, kad tai gali būti apie 5 pagrindinius autobusų maršrutus su 40 standartinių dviašių autobusų, kurių rida virš 2,5 milijono kilometrų ir 19 privežamųjų autobusų maršrutų, kuriuose dirbtų 43 mažos talpos autobusiukai. Čia mes jau norėtumėm, kad tai būtų naujos praktiškai transporto priemonės ir tie mažos talpos būtų apie 30 vietų. Labiausiai funkcionalus, tai mažiausia savikaina ir šitų transporto priemonių metinę rydą planuojam virš 4 milijonų kilometrų. Tai faktiškai planuojam apie 6,5 milijono kilometrų atiduoti privatų sektorių ir tai būtų, sakykime, taip skaičiuojant plius minus, virš 20% dabartinės Vilniaus autobusų parko rydos maršrutuose. Nugalėtojai bus skelbiami pagal ekonominio naudingumo kriterijų, tai dedamosios, tai ir mažiausia savikaina, transporto priemonių amžius ir tam tikri papildomi kriterijai, kurie yra svarbus apie 3-5 kriterijus, kurie ypač yra svarbus keleiviams, tai ir kondicionavimas ir kiti tokie patogus keleivių dalykai. Šiuo metu, ką mes planuojam po optimizavimo ir norėdami įtvirtinti esamas pozicijas, norėtumėm tolygiau paskirstyti keleivių srautus maršrutuose. Nepaslaptis, kad kada važiuoja 8 valandai ir moksleiviukai, ir ypat tie mažesnieji su kuprinėm didesniam už juos, viešajam transportas būna perpildytas ir labai sunku nuvežti į tą paskirties punktą dirbantį ir mokesčius mokantį žmogų. Tai va, įvyko apklausa, dalyvavo 90 mokyklų, švietimo įstaigų tiksliau, va tos mokyklos suskirstytos, jos yra pagal tipus buvo analizuota, čia mūsų švietimo skyrius, ir matom, kad didžioji dauguma pamokų pradžios laiko mokyklos yra 8 valanda. Ir dalis yra sekantis galbūt stulpelis 8.30 ir nedidelė dalis 9. Tai vat mes planuojame, kad pamokų laiką bent jau vyriausiam tiem gimnazistam, kad pamokas jie pradėtų 9-12 klasių mokiniai, ne anksčiau kaip 9 valandą. Ir tas mūsų yra ne kaprizas. Va čia vat galit pažiūrėti, kaip į mokyklas atvažiuoja. Kiekvienas krituliukas tai yra mokykla didesnė ar mažesnė. Ir žalia spalva, kiek atvažiuoja viešuoju transportu. Tai vat matom, ant kiek 8 ryto užpildytas viešasis transportas. Jūs didžioji dalis, matau, čia yra transportininkai, tai puikiai įsivaizduojate. Kiek užpildytas viešasis transportas moksleiviai, kuriuos vietoj 8 ryto galėtumėm nukreipti 8.30 ir 9 ir tai paskirsti tolygiau keleivių srautus. Na vat, jeigu mes pasižiūrėsime 5-12 klases, tai viešuoju transportu beveik 50% atvažiuoja ir
dalis automobilių apie 20%, penktadalis, kažkas, kas netoli gyvena pėstute ar dviračiu. Tai va, 8 valandą pradeda 26 moksleiviai ir jeigu 122 transporto priemonių pervežtų 12 tūkstančių moksleivių, tai žiūrėkit, kiek mums reikia transporto priemonių ir kaip tas va, visas pertvarkymas pakeistų tą visą situaciją. Ir čia mes, sakykime, paslaugų specialistai, kaip pavyzdį paėmė va, Salomėjos Nėries gimnaziją ir kad būtent ją va, būtent vykstame tą didžiąją dalim iki 70% viešuoju transportu, prestižinė gimnazija, bet va, vykstama viešuoju transportu ir ant kiek aktualus yra viešojo transporto darbas mieste. Taip pat, sakykime, paslaugų specialistai, padarydami milžinišką darbą, tiek daug anketų įvertindami, jie skirtingais pjūviais į tą pražiūrėjo gimnazijos, vidurinės mokyklos, pagrindinės po gimnazijos ir turim būtent tą, ką turim. Ir į mus geranoriškai atsiliepė ir aukštųjų mokyklų studentų administracijos, tai yra aukštųjų mokyklų administracijos. Ir mes matome, kad jie kaip ir davė sutikimą, kad dalis nuo naujų metų pradės irgi vėliau. Tai Vilniaus universitetas, Gedimino technikos universitetas, galbūt sunkiau sekėsi sutarti su edukologijos universitetu. Žiūrint į ateitį, kasgi mūsų laukia Vilniaus mieste, ekologija, svarbu, naujos transporto rūšis ir viską. Tam buvo atliktas ir patvirtintas, kaip jau minėjau, teritorijų planavimo dokumentas, Vilniaus miesto specialusis planas, numatantis naujos transporto rūšies diegimą Vilniaus mieste, taip padarant Vilniaus miesto viešą transportą patrauklesniu. Buvo nagrinėta stadijoje iki 40 metų, buvo nagrinėtos įvairios transporto rūšys, kurios galėtų atsirasti Vilniaus mieste, įskaitant netgi ten tolumoje ir netgi ultra automobiliukus, kurie hidro oro uoste važinėja, tik tai, kad 4-6 keleiviai, ir pagal tam tikrus maršrutus, neužėmam kelių gatvių, nereikia ant stulpų ir tom linijom vežam keleivius įvairiais elipsiniais maršrutais, kurie susikerta tarpusai. Vilniaus miesto savivaldybės tarybai patvirtinus koncepciją, buvo priimtas sprendimas, kad Vilnius nepajėgus ir negali diegti tokios transporto rūšies kaip metro, viršinčios pajėgumus 10 tūkstančių keleivių per valandą, ir tai gali tik būti ateity, kai būtų koncentruoti tokie keleivių srautai, jie neuždarė tos galimybės atsirasti Vilniuje metro, bet šiam etape tai yra nerealu, bent jau tam laikotarpį 40 metų. Ir sprendinių stadijoje iki 2025 metų pasirinko įvairias galimas kreipiančias kelio sistemas, kai bazinės buvo žiūrimos trys, tai tradicinės tramvajo sistemos, su dvibėgiai tramvajai. Vienbėgis tramvajus, labiau prancūziškas variantas transloro su vienu kreipiančiuoju bėgiu. Taip pat buvo įvertintas ir virtualusis, taip vadinamas tramvajus, tai yra didelis autobusas, kuris labai jo geras posūkio spindulys, jisai šoniniu slydimu gali privažiuoti prie šaligatvio borto, kas aktualu keleiviams. Tai ir jisai gali dirbti perspektyvoje atskira linija ir be vairuotojo, indukciniu pagrindu, ten, sakykime, nereikia infrastruktūrinių didelių gilių darbų, kad įkasti ten tuos bėgius ar kažką, tai o tiesiog sudėti tam tikrus magnetukus kreipiančiuosius. Bet visa tai yra kreipiančiosios kelio sistemos. Apie tą zoną, kuri yra efektyviausia, tai vat, buvo dar ir pabrėžta parengtame specialiame plane, numatant ir užstatytas miesto teritorijas, ir viešojo transporto aptarnavimo lygį tarptų teritorijų. Dabar, jeigu žiūrėtumėm į kiekvieną, kad ir tą kreipiančią sistemą iš trijų kaip galimų pavyzdžių, kuri galėtų būti, tai kaip matote, kad jos pakankamai skiriasi pagal įdiegimo kaštus, bet čia yra labai pesimistiniai skaičiai, ir riedmenų kaštus ir po to eksploataciją. Tai va, jeigu liktai atrodo, kad pigiau tie virtualus tramvajus autobusai, tai po to juos eksploatuojant, sakykime, dėl to didelio ratų kiekio ir padangų susidėvėjimo, tai per eksploatacinius kaštus gaunasi labai brangiai. Ir tos visi kaštai, tas skaičius, kad vienam kilometrui
tramvajaus reikia iki 50 milijonų litų. Čia su tuo galima sutikti ir nesutikti, viskas priklauso, kas įeina į tą projektą, kokios dedamosios ir kiek mes apimam tos infrastruktūros, bet šiaip pagal ES praktiką ir tų vedančių kompanijų skaitasi, kad tradicinio tramvajaus dėgymas dvibėgio tramvajaus, tai maždaug 8 milijonai eurų kilometrą. Tai va, vidutinis toks yra, kuris šiai dienai dvibėgio tramvajaus, tai čia tokį, sakau, kaip orientyra, jau kur numatyta tas minimalus infrastruktūriniai reikalavimai, tai ir peronai, ir tam tikros šalia esantys šaligatviai, ir tas viskas. Tad būtent Vilniaus miesto savivaldybės taryba ir pritarė šiam specialiam planui, bet nepasirinko konkrečios transporto rūšies, ar tai dvibėgis, vienbėgis, ar dar kažkoks tai biesas, bet patvirtino, kad tai turėtų būti kreipiančioji kelio sistema, reiškia kažkokios rūšies viešasis transportas, naujas, efektyvesnis, galintis pervežti koncentruotus keleivius rautus, o tas, kad tokių reikia, tai parodė ir optimizavimas ir greitųjų autobusų įvedimas, nes jeigu, sakykime, pavasarį, kada mes planavom viešojo transporto optimizavimą ir greituosius autobusų maršrutus, mes susėdę galvojom, kad pakelti viešo transporto prestižą į greituosius autobusų maršrutus, atiduosime naujausius, kad turi Vilniaus viešasis transportas dviašius standartinius autobusus ir keleiviai bus patenkinti, kad ir greitai ir patogu ir jokių problemų neturi, tai neprabėgus ir dviem savaitėm mes nuo tos minties vis labiau ir labiau pradėjom atsisakinėti, to, kad šiai dienai praktiškai visuose, apart galbūt penktą greitai autobusų maršrutą, mes turim vien triašius autobusus, kurių nėra nei tiek naujų, nei tiek pajėgių, galbūt apart vat, Volvo autobusų, kurie dar, sakykime, yra sąlyginai ne visai pasenę, neišbėgę iš tų 10 metų amžiaus cenzo, kur jau Europoje skaitomas kritinis amžius viešajam transportui. Taip pat patvirtintas viešojo transporto susiekimo tinklas ir tas būtent šita maršrutinio transporto schema jį patvirtinta visose institucijose ir sudėti visi reikalingos vizos, tai vat būtent tas naujos transporto, kreipiančiosios kelio sistemos, naujos transporto rūšies maršruto trasos patvirtintos, tai yra tam taip vadinamas Y, tai nuo Santariškių žiedo iki stoties, ir tai kaip ir tokia vizija, kad tai būtų galima atlikti iki 20 metų, ir tarp 20 ir 25 pasijungtų kita Y ašis, tai Ukmergės gatve, maždaug tai būtų nuo Tarandės mikrorajono, ten kur planuojamas toks susikirtimas su Ukmergės jau plentu, ten toj vietoj vadinkime trečio vakarinio aplinkelio etapo. Ten būtų labai dėkinga situacija, susidarytų tokia labai patogi nenaudojama kišenė parkraidui, kad net į miestą įvažiuojantis galėtų, sakykime, palikęs automobilį ir su to pačiu parkavimo bilietu toliau tęs kelionę viešuoju transportu. Tai vat būtent toksai Y, kurį patvirtino šitą siekimo maršrutinį tinklą Vilniaus miesto savivaldybės taryboje. Na ir preliminariai tas Vilniaus nuoseklumas tų aptarnavimo lygių, tai vat pirma linija, kaip jau minėjau, stotis Santariškės, antra Ukmergės žiedas stotis, ir antra statybos eilė, tai čia jau būtumėm net, galbūt netokio intensyvumo, BRT, tipo autobusų su atskirom viešojo transporto juosta, tai trečia linija ir ketvirta linija, bet aišku, terminas ir tie metai, kada jau tą žiūrėtumėm, gan tolokai ir viskas relatyvu gali pasikeisti. Nu, pajudinsiu dar vieną skaudulį ir ar taip jau geruoja nesibaigs, tai vat, troleibusų reorganizavimo schema, jeigu tokia nauja transporto rūšis atsirastų. Dar kartą noriu pasakyti, nieks Vilniaus miesto savivaldybės nei administracijai, nei taryboje, nei meras nėra prieš troleibusus, nėra prieš ekologiją ir neturi nei minčių, nei planų kažką privatizuoti, sunaikinti ir panaikinti Vilniaus mieste. Tiesiog yra pagrindinis principas atsisakyti vienas kitą dubliuojančių maršrutų, jų neturi būti, tai yra pinigai ir galbūt tai yra ne. Jau kažkas sakė, kad tai yra nepatogu ar kaip, bet su tuo pačiu bilietu, už tą pačią kainą, galima pasiekti kitą tašką persėdant, aktyvavus bilietą pirmoji transporto priemonėje, galima persėdus į kitą. Taip, kad troleibusų tinklas gyvos dar tikrai ilgai, tik Vilniaus miestas nori naujų transporto priemonių elektrinių ir nenori griozdiško kontaktinio tinklo. Vat ir viskas, ko Vilnius nenori. Nes kontaktinis tinklas
Jis kars nuo karto iškrečia šposų. Tai pažiūrėkime ir vakar. Nutrūko kontaktinis tinklas tiek ties vaikų pasaulio vadinamų, ko pasiekoje ne tik troleibusai įstrigo apie 8 maršrutai, bet ir 3-4 autobusų maršrutai sustoja valandą, miestiečiai, sakykime, dar po rytinio piko valandos iki 9 valandos dar turėjo didelių problemų, važiuojant savo įprastų maršrutų tiek į darbą, tiek dar kažkur, tai tiek į mokymo įstaigas. Tad jeigu mes pasižiūrėtumėm į tai, kad Vilniaus miesto troleibusų parko vidutinis amžius virš 18 metų, sakykime, troleibuso to nauja kaina apie 1 000 000 litų, tai net jeigu pakeisti esamą troleibusų parką, tai netgi šiai dienai neužtektų visos ES paramos iki 20 metų. Bet todėl tikrai negalima kažko sunaikinti, neturint kažko kito, bet kartu ir reikia labai realiai žiūrėti apie galimybės atsinaujinti. Tai dabar mes tik pirmame etape panaikinom kelis troleibusų maršrutus, kurie pilnai dubliavo autobusų eismą, kurie buvo pagrinde greitųjų autobusų maršrutų linijose. Toliau patvirtinam specialiam plane nurodoma, kad perspektyvoje, tai čia tik laikotarpis 2018 ir 2020 metų, jeigu bus įvestas į miestą nauja transporto rūšis, tai tada ir atsiras dar elektriniai autobusai, tada drastiškiau bus galvojama apie kontaktinio tinklo atsisakymą. Ir tikimės, kad jeigu tie planai ir gyvenimas mūsų leis tą padaryti, 30 metam kontaktinio tinklo Vilniaus mieste neliks, tai jeigu prie 13 metų paimsim tą skirtumą iki 30, tai mūsų ir šviesios ir protingos galvos ir ličio baterijų akumuliatorinių talpa ant tiek padidės, kad tie elektriniai autobusai, vadinami, galim juos vadinti troleibusais, važinės po miestą, nereikės kontaktinio tinklo ir troleibusai bus išsaugoti tik kitam pavidalį kokybiškai aukštesniam lygmenyje. Na ir tam, kad viešasis transportas irgi sėkmingai funkcionuotų, reikalinga ir tam tikra gatvių tinklo plėtra, tai ką ir pradžioje sakiau, džiaugiamės, kad vakarinio antrojo etapas jau baigtas, kalbam apie trečią, labai reikalinga mum kaip poras horizontaliai jungtis šiaurinę gatvę, tai kuri sujungtų labai reikalingus mum rajonus ir ten būtų viešo transporto maršrutų tam tikra linija ir leistų efektyviau funkcionuoti viešajam transportui. Na, savivaldybė glaudžiai bendradarbiauja ir bando tos visus projektus, ką aš žodžiau, susieti su Europos Sąjungos projektais ir partneriais. Ir dėl to mūsų Vilnius, vat matote šitose skaidrose, darosi gražesnis ir atskiri fragmentai, tikrai nenusileidžia vaizdam iš bet kurių gražiausių ir didžiausių pasaulio miestų. Na, taip pat mes nepamirštam ir kultūrinį paveldą, ir senamestį, ir tikrai mes prieš tą lengvųjų automobilių invaziją, ir kaip ir sakė gerbiamas Gražvydas Jakubauskas, prieš tuos parkavimus senamestį miesto centre. Ir užtat matom, kad vienintelė mūsų viltis ir ateitis, tai Vilniaus, tai viešasis transportas, jo modernizavimas, gerinimas, ir tikimės, kad ir džiaugiamės, kad palankiau jau į tai atsiliepė ir Seimas ir bus patvirtinta vyriausybės teikimas, nes tikriausiai visi sutiksit, kad nenormalu, kada tu priskaičiuoja algą, o tu gauni į šeimą parneši tik 40% uždirbtos algos, o tai yra visi mūsų Vilniaus miesto gyventojai, kurie sumoka mokesčius ir sako, mes mokesčių mokėtojai, o mes gaunam tik 40% to, kas surinkta. Tai dėja, jeigu norite įsitikinti mano žodžiu teisingumu, paimkit ir algos 60% pasidėkit į sloikelį ir užsikaskit ir pamirškit kur bent kuriam laikui, pasakykit nebent žmonai. Ir pamatysit, kad pragyvent bus jau 3 mėnesį katastrofa. Tad dėkui, kad kantrai klausėt mane. Tikiuosi, bus klausimų perspektyvoj. Ačiū už dėmesį. Ačiū pranešėjui. Kaip ir primenu, dabar bent trim pasisakiusiem būtų duodamo po minutę pagal mūsų tą reglamentą, nors tai aišku viskas labai užsitęsė, ar yra norinčių, nėra norinčių. Neklausimų, tai yra pasisakymų, replikom. Prašau. Ne, tik tai replika. Dar mes turim klausimam, dar 20 minučių turėsim. Buvo teigiama vienoje skaidrėje, kad 30 bilietų
60 minučių bilietai pakilo pardavimai, o vienkartinių bilietų iš vairuotojų sumažėjo. Ir iš to teigiate, kad viešasis transportas pakeitė jų valią. Ar aš kažką ne taip žinau? Kad 30 minučių bilietų buvo pakilimas pardavimų, o iš vairuotojų... Na, ta prasme, galima suprasti ir taip, todėl, kad jeigu mažiau sugaištams viešo transporto stoteliai parduodami, jis laikosi eismo tvarkaraščio nustatyto, o būtent tas 30 minučių bilietas buvo akcentuojamas to, kad keleiviai patikėjo, kad viešasis transportas, tie maršrutai greitesni, nes ir kad jiem užtenka to 30 minučių bilieto, jie neperka valandinę. Okei, atsakymas buvo, toliau. Reiškia, labai įdomiai buvo apie greitasias, naujasias transporto rūšys ir jų maršrutus prakomentuota. Klausimas, kodėl, nu ne klausimas, bet komentaras, kodėl nuo tarybinių laikų įsiciklinome, kad geležinkelio stotys, netgi trys greitosios linijos numatytos į geležinkelio stotį. Kur ten traukos potencialas per geležinkelio stoties? Kai išvykdavo 60 tarptautinių traukinių, aš sutinku, kai šiuo metu beliko 5 tarptautiniai traukiniai ir tik tai keletas reiškia maršruto, ar tai nėra sisteminė klaida? Kaip, prakomentuokite galbūt šitą dalį iš karto. Na, aš atsakyčiau labai paprastai, tai tiesiog rodo realus gyvenimas ir esami keleivių srautai. Jeigu keleivių srautą mes turim iš geležinkelio stoties, reiškia, reikia neturime jo, neturime. Nu kaip Dabar tokia replika, man pasidarė labai keista, kad troleibusų kontaktinis tinklas labai darko vaizdą, bet tramvajus vadinasi planuojamas kažkoks dar čia nepavaizduotas modelis, kuris turbūt skraidys oru ir jam nereikės nei bėgių, nei kontaktinio tinklo. Tai va tiek. Čia aš papildysiu, buvo mano tokia pat pastaba, bus tos pats kontaktinis tiklas, lygiai taip pat darkys, tik tai dar labiau. Tai tik tai, tai kainuos mums labai ir labai daug kas iš to uždirbs. Tai čia tik pas, aš daugiau, ta prasme, čia be komentarų. Man labai įdomu, kodėl, netgi čia neklausimas, aš čia teigiu, aš manau, kad jūs neišanalizavot Europos patirties, ir jūs labai drąsiai kalbat apie dalinę privatizaciją, jau dabar nuo šių metų, nuo kitų 4-7 maršrutai. Tai yra atiduodat pačius riebiausius kasnius nuo viešo transporto privatininkui ir galvojat, kad tada jūs dar labiau klestėsit, ne? Tas, sakykime, visuomeninis transportas klestės. Nu, tai yra nu, logika tiesiog, nu, geležinė kabutėse. Ta prasme, kai tu atiduodi tai, kad tu turi geriausio privatininkui, jis iš to uždirba pelną, o pats pasilieki su skolom. Logika fantastiška, tiesiog, nu, zokizmas tiesiog, nu, karaliauja. Dabar dėl padidėjusio srauto, tai tvarkoj, srautas šiek tiek padidėjo ir mes irgi panašiai prognozavomės, ne, tikrai neprieštaravom greitiesiam autobusam, mes, kaip aš minėjau, sveikinom ir remiam ir nu, kiek galim padėsim su tuo klausimu. Bet aš dėja manau, kad padidėjęs srautas susijęs su to, kad žmonės neturi ko kvepuoti jau dabar autobusuose. Ta prasme, realiai galimybė, tų vietų skaičius pamažėjo bendrai paėmus. Aš taip, nu, čia, kadangi jūs neatsakot į klausimus, mes pastoviai siunčiam, užklausimus nėra, mes duomenų negaunam iš jūsų, tai mes negalim paskaičiuoti patys. Tai dėl to bendrai paėmus tiesiog fiziškai erdvės žmogų atsisėsti ir transportos nu, vienetų ir vietų skaičius pamažėjo, todėl aišku padidėjo srautai.